Šiuo metu visi mes esame krizėje, tiek maži, tiek dideli, tiek žmonės, kurie gyvena vieni, tiek kurie gyvena šeimose. Virusas nebūtinai visus mus tiesiogiai palietė, bet susidariusi situacija ir pasikeitimai palietė mus visus. Todėl yra suprantama, kad mes esam sudėtingoje situacijoje, kuri gali būti vadinama krize, nes tai yra nauja, mums nepažįstama, kelia daug sumišimo, mes nežinom, kaip reaguoti, kaip elgtis ir kaip visa tai paveiks mūsų gyvenimą dabar ir ateityje. Tai yra būdingos tam tikros reakcijos visiems žmonėm, tiek vaikam, tiek suaugusiam, kurias svarbu suprasti ir turėti omeny, kad galėtumėm būti savo atlaidesni ir geriau adaptuotis šitoje susidariusioje situacijose. Tai viena reakcija, kuri pirmiausiai buvo ir galbūt didžiąją dalį mūsų jau buvo ištikus, tai yra šokas, tokia nauja situacija, sukrėtimas, kai mes sužinojom, kad yra kai kuriems tai galėjo būti, kai pasirodė virusas, kai kuriems, kai buvo paskelta pandemija, kai kuriems, kuriems galbūt palietė juos tiesiogiai karantinas ir pasikeitė jų gyvenimas. Tai nepriklausomai kokia situacija buvo, visiems galėjo būti labai netikėta ir daug sumišimo. Kai kurios žmonės tai veikia tokiu būdu, kad jie yra labai pasimetę, nežino, ko griebtis, kai kurie gali būti sustingę ir nežinoti, ko imtis, kai kurie žmonės gali būti neigimi ir elgtis lyg nieko neatsitiko. Pavyzdžiui, šiuo metu toks elgesys galėtų būti nesilaikyti nurodymų, kurie yra paskirti visiems laikytis mūsų šalyje. Bet kokiu atveju už tokios reakcijos vėliau pasirodo, ar yra didelis nerimas, kuris yra labai suprantama reakcija šioje situacijoje tiek vaikams, tiek suaugusiems. Nerimaujančiam žmogui gali būti sunku susikaupti, gali lysti įvairios mintis, negalėti atlikti įvairių dalykų, galvoti nuolat apie virusą, apie situaciją šalyje ar pasaulyje ir panašiai. Labai svarbu suprasti, kad tai yra suprantama ir normalu nerimauti arba bijoti tiek suaugusiems, tiek vaikams. Vaikams tai gali pasireikšti, kad jie nuolat jūsų klausinėja, daug daugiau nori šalia jūsų būti, lip ant kelių ir panašiai. Tai gali reikšti, kad jie nerimauja dėl pasikeitusios situacijos ir tada svarbu jiems paaiškinti, kuo daugiau apie tą situaciją ir kaip atrodys dabar jų gyvenimas kasdieninis. Kita reakcija visiems gali būti būdinga, tai pyktis ir nepasitenkinimas. Nepaisant to, kaip stipriai esam paliesti situacijos, tikrai ko nors teko atsisakyti, kas nors neįvyko, galbūt koks nors įvykis ar renginys, kurį planavote metus, turėjote jį kitaip įgyvendinti, negalėjote išvykti atostogų į konferenciją, sugriuvo jūsų darbinis planas ir panašiai. Vaikams pasikeitė mokymos planas, jie negali eiti į ugdymo įstaigą, negali susitikti su draugais. Tai yra pakankama priežastis būti nepatenkintam, nesvarbu, kad galbūt kitam atsitiko dar sudėtingesnė situacija. Galit būti nepatenkintas ir gali būti nepatenkinti jūsų vaikai ir turi teisę taip jaustis. Vėliau arba kartu tos visos reakcijos gali pasireikšti vienu metu, persipinti tai vienos, tai kitos reakcijos arba eiti taip iš eilės, kaip aš pasakoju. Kita reakcija gali būti liudesys. Toks tikrai netekties jausmas dėl to, ko neįvyko mūsų gyvenime, nes pasirodė virusas arba mes visi esam karantine. Šita reakcija gali būti stipresnė, jeigu kas nors iš mūsų artimųjų susirgo ar mes jo netekome. Tai liudesys yra suprantamas jausmas ir visi mes kažkiek tikrai liūdim ar liūdėjom ar dar liūdėsim, jeigu dar taip nesijaučiam. Tai normalu, jeigu pradėtumėt liūdėtis. Tos reakcijos gali keistis, kaip sakiau, gali skirtingai trukti skirtingiam žmonėm. Jeigu kažkokiai pasikeitusioj situacijoje vis įvyksta kažkokių dalykų, kažkoks dar pasikeitimas, kita netektis, arba pasikeitimas darbe arba jūsų šeimos gyvenime, tos reakcijos vėl gali pasikartoti arba tapti stipresnės. Bet su laiku krizė duoda galimybę mums atrasti kitus būdus, kaip mes bendraujam, kaip gyvenam ir atsiranda jausmas, kad mes susitvarkom ir dalykai vyksta taip, kaip mes juos galim suplanuoti ir įgyvendinti. Tai visos šios reakcijos yra suprantamos ir jeigu jūs jaučiatės vienaip ar kitaip arba pastebit, kad jaučiasi jūsų vaikas, tai viskas yra suprantama. Tai turit savo duoti laiko taip jaustis, pasakyti, kad taip esam visi sudėtingoje situacijoje ir krizei. Tas turėtų būti palengvint mums ir nekelsim galbūt savo tokių griežtų reikalavimų, kaip būtinai su viskuo dabar susitvarkyti, būtinai išlikti ramiems ir panašiai. Aišku, krizė gali suteikti ir tokių reakcijų, kad mes tikrai labai daug visko esam nuveikę ir su labai daug visko susitvarkiam. Taip gali būti, taip svarbu, nes daug dalykų turėjom persidėlioti, bet suprantama, kad jeigu ir iškils tos kitos reakcijos. Tai, ką galime daryti, savo padėti, tai krizėje labai svarbu nepamiršti pagrindinių savo poreikių. Tai reiškia, kad visi turim pailsėti ir tikrai išsimiegoti, tiek naktį, tiek dieną sau leisti pamiegoti, jeigu reikia, valgyti pusryčius, pietus ir vakarienę, tiek suaugusiems, tiek vaikams, suaugusiems irgi, nes labai svarbu, kad suaugę pasirūpintų savim, kad galėtų pasirūpinti vaikais. Tada svarbu pajudėti esamom galimybėm ar namie, sugalvojant kartu su vaikais naujų pratimų,
ar kas gali išeiti lauką ir įkvėpti gryno oro. Kitas svarbus dalykas, kad turėtumėt su kuo bendrauti. Tai reiškia, kad yra galbūt visą dieną būnat kartu namie, bet nebūtinai iš tikrųjų pabendraujat. Tai labai svarbu, kad rastumėt bendravimo laiką kartu visi ir taip pat kiekvienas iš suaugus tiek vaikas su tai žmonėm, su kuriais galit pabendrauti per nuotolinio ryšio priemonės, palaikyti ryšį. Taip pat svarbus dalykas, kadangi visiems sunkus metas, yra nepamiršti, ką mėgo daryti ir skirti bent truputį laiko per dieną daryti du dalykus. Ir tai tinka tiek labai užsiemusiems suaugusiems, tiek ir vaikams. Tada svarbu, kuo labiau išlaikyti dalykus, kuriuos darydavot ir kuriuos vis dar gali daryti, arba susikurti naują rutiną dienotvarkę, kuri būtų tinkama visai šeimai ir vaikams. Tas ypač svarbu vaikams, kad jie žinotų, kas po ko vyktų, tai leis jiems jaustis ramiau. Tikrai galit skirti ir svarbu būtų skirti savo laiko atsipalaidavimui, ypač jeigu jaučiat, kad nerimaujat, o jeigu jaučiat, kad tikrai nesusitvarkot labai sudėtingai ir labai stipriai nerimaujat, arba tik liūdit, arba negalit išsimiegoti, tai nebijokit kreiptis pagalbos ir galit paskambinti tėvų liniją arba kreiptis į kitas tarnybas. Šiuo metu tikrai didžioji dalis teikia pagalbą nuotoliniu būdu.